Sveikučiai, labą dieną, labas rytas. Čia Rasius iš Gargeleno, Austrijos ir Šveicarijos pasienio. Ir labai gero kurortėlio paudirinio, tokio nedideliuko, kompakčiuko. Štai vat tiesiai yra viršūnėlė, Gargalennerkop. Aukštis apie, gal 2500 kažkiek, 2600 tarkim. O ten vat saulė spigina, ten Madrisa vat yra 2770. Nu ir vat kaip atrodo plačios trasos, pirmadienio pietus dabar. Tik tai vat stiprus pietvakarinis vėjas, kad iš ten vat varo. Ir po iš vakarykščio pauderiuko darosi tokia, kaip prislydęs pasižiūrėkit ir viskas aišku. Darosi tokia košė biški, nes, daug šilumos spaudžia visą naktį. Net šaltuko nelabai buvo, apie 0 gal tik. Ar +1 pas mus slėnyje, tai čia gal ir buvo koks nedidelis minusiukas. Jau nemažai trasų viršui padaryta, bet vat freeridinė į tą pusę tai uždaryta dar. Nydla į tą pusę. Ten tik tai skiturint galima iš kitos pusės kylant. Šitoj pusėje irgi viena galinė trasa uždaryta. Bet jau tokia prabraukta, laukiama va turi ketvirtadienį, penktadienį atneiti sniego. Ir ant savaitgalio bus labai geros sąlygos. Nes visą savaitę dabar šildys, tai čia tas aptirps neblogai. Sniegelis ir tokia šios, kur naužinėta plutelė pasidarys, ant viršus naujo užneš, tai bus labai smagu. Penktadienis niks, tai kažkur šeštadienį, sekmadienį, vat, turbūt bus geriausia. O va čia slėnis, kur skiturim galima. Oi, man jau reikia lipti, atsiprašau. Tuoj čia kažkaip pabandysiu susipakuoti vieną sėdžiu, tai niekam problemų nesukelsiu labai. Servus. Okay, jetzt ist alles fit. Ja. Pamatė, kad filmuoju. Nu ką, leisiuosi. Tai dar, privažiuosiu biškį. Privažiuosiu prie krašto. Tuoj. Nors ką čia dabar. Gerai, privažiuoju prie krašto dar pasižiūrėti kaip su viena lazda. Na, kažkaip išsikauro. Štai. Visas cirkas. O, lavinėlis net matosi, vat, eina nuo apšviestų piet rytinių šlaitų. Vat. Labai gražu. Labai gražu. Čia yra downhilliukas, bet čia tai dar, aišku, žemyn tai nusikabaročiau, bet apšviestas sniegas iš tikrųjų ten leidžiausi, vat panaši tokį biškį mažesnio statumo, tai labai, kur ant saulės sunku valdyti, reikia tokius ilgus labai posūkius daryti. Ir ką, aš lėkiu tada žemyn toliau ir palinkėsiu visiems gražios žiemos, snieguotos ir gražių ateinančių švenčių. Čia buvo Rasius iš Gargeleno. Būk ištroškęs, elkis beprotiškai, iki.